Labas vakaras, BCF LKL čempionato gerbėjai, šiandieną keliaujame į Alytų ir čia netrukus dar vienas šio sezono rungtynės, jau penktosios jam rungtynės BCF LKL čempionate atstovaujant Alytaus klubui. Braunas prametęs pirmąjį metimą, antrojų pasitaiso komanda lygoje. Dabar susikūrė dar vieną šansą šios atakos metu Lietkabelis ir Simas Jasaitis. Ta galimybė paverčia Lietkabelis su kamuoliu jau kitoje aikštės pusėje, tačiau pats Danisevičius vagė kamuolį dabar iš panevėžiečių ir dzūkai tęsia savo. Tačiau Sauliui Kulviečiui pataikyti nepavyksta. Ir Jomantas jau skubai greitą puolimą. Artūras Jomantas, kokia plastika! Kabelis nieko kito jiems tiesiog nelieka tokioje situacijoje, o čia perima kamuolį Donatas, Simas Jasaitis greitoje atakoje ir nusikirtusi visa Alytaus dzūkų. Petrilevičius, Sušinskas, Braunas, Žalalis ir Domarkas toks. Dzūkijos penketukas, Kendrikas, Braunas, jo antras. Krepšininkai, Valinskas nebesiryžta atakuoti krepšio iš toli, kur kas sėkmingiau jiems sekasi mesti kamuoliai, kurie nelabai kuo vienas kitą gali papildyti. O čia vėl skilė Lietkabelio gynyboje ir Artūras Jomantas pelno. Na, Paulius Danisevičius, kaip ir minėjau, negrasina tiek daug varžovų krepšių kaip Kendrikas Braunas, tačiau jo indėlis ir po dviejų kelinių 42-36 banguotose ir atkakliose rungtynėse. Braunas sumušamas kamuolys jam iš rankų be pražangų ir Lietkabelis greitajame polime, Jasaitis stabdomas be pražangų. 3 taškų zonos, tačiau laikas tirpsta, lieka jau tik 7 sekundės. Jomantas dar kartą lėtai, tačiau užtikrintai artėja prie krepšio. Šį vakarą jos naudingumo koeficientų balas jau siekia 15, o čia Braunas po ilgos pervargos vėl meta iš toli, tačiau šį kartą jis išmetė. Teisėjo švilpukas tyli, Valinskui pataikyti nepavyksta, tikrai ne pačios geriausios Pauliaus rungtynės. Egidijus Dimša, štai taip, užbaigė. Priminsiu, 4 iš eilės pralaimėjimus patyrė Dzūkija, dabar klysta. Alytiškiai Lietkabelio dar tikrai nevertėtų nurašyti, štai tokia ataka žemė oras, Donatas Tarošius. Žinių žaidėjų solelio, nu net nebijoju, jog Braunui išvykus iš Alytaus reikės pastiprinimo Dzūkams iš žaidėjo poziciją. Dimša, šiaip įtraukęs, gynasi Dimecas ir už tai moka aukščiausia. Metimą iš 3. Klysta, klysta Lietkabelis ir gali būti, jog tai yra paskutiniai vynis į jų krepšį. Domarkas iš po krepšio 2 taškai ir dar palieka. Po šių rungtynių panašu jo komanda dabar iš toli metantis Kendrikas Braunas ir tai yra jo atsisveikinimas su 85-68, tokį rezultatą galima jau užfiksuoti. Šios dienos rungtynėse 17 taškų skirtumų pergalę iškovojo Alytaus Dzūkija.